padrėt. Jau seniai Velykai užstigo miestelio kvailelis Prokopijus buvo nepagrįstai susijaudinęs. Verkė ir burbėjo. Krisant miesto ugnies akmenų lietus. Visi žus. Niekas luošiu nepatikėjo. Trečią dieną žmonės pamatė, kad jis puolė į soboro šventyklą. Vidury dienos dingo saulė. Juodas debesis su ugniniu apvadu uždengė dangų. Krito Prokopijus ant kelių prie mergelės Marijos apreiškimo ikonos ir pradėjo prašyti. Ištrink mane iš gyvenimo knygos, viešpatie, bet išgelbėk šiuos žmonės. Visi, kurie buvo šventykloje, pamatė, Dievo motina verkė, o toliau už miesto nukrito meteoritas ir išdegino keletą varstų miško. Ne vienas žmogus nežuvo. Tai nutiko 1294 birželio 24-ąją. Pirmą kartą Rusijoje tuo metu pravirko ikona. Nuo to laiko daugiau nei 70 įvairių metų ant įvairių ikonų atsiranda kvepiančių drėgmės lašų. Kartais lašelių atsiranda visame ikonos paviršiuje, kartais teka srovelė. Buvo atvejų, kai šios srovelės tekėjo ne pagal fizikos dėsnius, arba į šoną, arba netgi į viršų, vertikaliai. Tokį fenomeną galima stebėti tik nesvarumo būsenos, kai neveikia gravitacijos jėgos. Tai yra, kai materija nebeturi masės. Bet mira turi ir masę ir tūrį, vadinasi, gali būti ištirta laboratorijoje. Reikia ištirti viską, ką tik tai galima. Bet tai begalinis procesas, nes kai pradedam suprasti vieną dalyką, visuomet lieka kitas, dar nepasiekiamas mūsų supratimui. Buvo tyriamos Dievo motinos, tiksliau didžiosios Dievo motinos paveikslo ašaros. Jis verkė Dievo baimingų graikų šeimoje, gyvenančioje Niujorke. Nustatyta, kad tai tikrų tikriausios ašaros. Kitais atvejais spektrinė analizė parodė, kad pagrindas mira, medžiaga turinti daugiausiai aktyvių riebiųjų rūgščių. Tai, kad mira sudaryta daugiausiai iš riebalų, suprantama. Štai bet kuris eterinis aliejus, juk sudarytas iš riebiųjų rūgščių. Šis tyrimas unikalus ne dėl to. Visose miros pavyzdžiuose rasta baltymų. Nei eteriniuose, nei augaliniuose aliejuose jų priemaišų nebūna. Baltymai – išskirtinė gyvos medžiagos savybė. Daugiau nei 90% baltymų – tai gyvybė. Gyvas skystis. Jis pripildytas gyvybės. Iš kur ten atsiranda organinių medžiagų, visiškai nesuprantama. Ne vienas verkiančios ikonos tyrimas neparodė, kad jos viduje yra miros. Mira eina ne iš ikonos, o ant jos leidžiasi, ji išorėjo.